Sveiki atvykę į Kauną, sveiki atvykę į Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademiją. Kviečiu užeiti į vidų ir susipažinti su mumis iš arčiau. Čia studijuodami jūs galite tapti ne tik visapusišku solistu ar kamerinio ansamblio nariu, bet ir įgyti aranžavimo, akompanavimo, improvizacijos pagrindų, kuriuos galėsite panaudoti savo atlikėjo ar pedagogo karjeroje. Šalia studijų muzikos akademijoje universitetas suteikia nemokamų gretutinių studijų galimybę. Jūs galite mokytis pedagogikos, psichologijos, vadybos ar įvairių užsienio kalbų ir netgi gauti antrą stipendiją. Studentai gali gyventi bendrauktyje, kuriame yra auditorijos savarankiškam darbui. VDU muzikos akademijoje dirba geriausi savo srities profesionalai. Mūsų studentai tiek buvę, tiek esami vertinami pasaulinėse scenose ir prestižiniuose konkursuose. VDU muzikos akademijoje turime galimybę repetuoti, groti konkursuose su aukščiausio lygio instrumentais, tokiais kaip Pidžinis Sirius, Skandal Extreme. Kadangi man labai patinka groti kamerinėme ansamblyje, pasirinkau kamerinio ansamblio magistrantūros studijas. Turbūt svarbiausia dalykai studijuojant yra jauki aplinka, galimybė turėti repeticijų erdves, aktyviai koncertuoti, dalyvauti aukščiausio lygio konkursuose. Visa tai jums gali pasiūlyti VDU muzikos akademija. Studijų metu atlieku ne tik klasikinė bei šiuolaikinė akordeono muzika. Tačiau dėstyjų skatinamas atlieku ir savo kūrybą, kurią groju egzaminuose bei koncertų salės. Taip pat smagu, jog turiu galimybę pagroti kartu su kameriniu orkestru. Esi žingeidus bei iššūkių nebijantis akordeonistas? Nori tobulėti ne tik kaip atlikėjas, bet ir muzikos kūrėjas? Kviečiame studijuoti pas mus akordeoną Vytauto didžiojo universitete muzikos akademijoje.